Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime birželio mėnesio tarologinę prognozę, bet prieš pradedant labai džiaugiuosi galėdama pasidalinti svarbia žinia. Tai nuo dabar oficialiai pradeda veikti mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Kadangi nuolat sulaukdavau jūsų pasiteiravimų dėl asmeninių prognozių, nusprendžiau, kad atėjo metas žengti šį žingsnį. Ir tai bus erdvė, kurioje galėsite įsigyti mano 4 tipų paslaugas. Pirmasis tipas tai yra asmeninės fiksuoto periodo prognozės. Jūs galėsite įsigyti jums asmeniškai padarytas mėnesio prognozes, susiaurintą variantą, glaustą bei išsamų, būtent išsamus bus toks, kokį matysite šiandien. Taipogi jūs galite įsigyti elementariai tiesiog mėnesio patarimą bei plačias pusmečio ir metinės jums asmeniškai padarytas prognozes. Jų stilistika bus tokia pati, kokią matėte 25 metų metinėse prognozėse, apžvelgiami visi mėnesiai, pagrindinės 5 gyvenimo sritis, tų sričių energetika, bei vienas patarimas visiems metams. Apskritai prie visų prognozių jūs matysite paveikslėlį, kuriame bus parodyta būtent, ką jūs gausite už tą kainą, kokia bus paslaugos trukmė, kokios kortos ir ką tos kortos simbolizuos. Tai tikrai nebus taip, kad jūs įsigyjate prognozę ir nežinote, ko laukti, nei kiek kortų, nei ką jos reikš, nei kokia apytikslė bus prognozės trukmė. Tai pas mane viskas bus surašyta tiksliai. Tuomet antroji kategorija tai yra anksčiau laiko matomos YouTube kanalo prognozės. Tiems, kurie planuojasi savo laiką 2-3 mėnesius į priekį ir nori pilnai pasiruošti būtent to mėnesio energetikom, kas jų laukia, sąmoningiau priimti mėnesį, sąmoningiau tą mėnesį praeiti, tai galėsite įsigyti būtent šitas mėnesio prognozes zodiako ženklam 2-3 mėnesius į priekį. Tai reiškia, jeigu dabar yra birželio mėnuo, tai elektroninėje parduotuvėje jūs jau galėsite rasti Liepos ir Rugpjūčio prognozes savo zodiako ženklam. YouTube kanale jos atsiras keletą dienų iki to mėnesio pradžios, o elektroninėje parduotuvėje jūs jas galėsite įsigyti žymiai anksčiau. Ir taipogi prie įrašytų prognozių jūs jau rasite 26 metų ugninio arklio pokyčių prognozę kinų zodiako ženklam ir įprastiems zodiako ženklam. Stilistika yra identiška 25 metų žaliosios medinės gyvatės pokyčių prognozėm. Tai kas nekantraujate sulaukti 26 metų ir jums įdomu, kas jūsų laukia, tai rekomenduoju įsigyti būtent tas 2 prognozes. O mano YouTube kanale jos atsiras pačioje metų pabaigoje. Tuomet trečioji kategorija yra įrašytos paskaitos. Šiuo metu parduotuvėje rasite 2 paskaitas. Pirmoji yra būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tie, kas mane seka ilgai, žino, kad retrogradinį Merkurijų mes turime dažnai, 3 kartus per metus dažniausiai. Ir retrogradinis Merkurijus mus veikia bent jau po 1,5 mėnesio kiekvieną kartą. Tai reiškia, iš metų tikrai atsiema didelė dalis laiko, kada nerekomenduojama imtis naujų pradžių, kada viskas slysta iš rankų, kada nerekomenduojama keliauti, kada nerekomenduojama darytis kažkokias tai operacijas. Retrogradinis Merkurijus veikia visus, nuo mažiausio iki didžiausio. Ir jeigu norite, kad jūsų gyvenimas eitų sklandžiau kaip per sviestą, kad nebūtų tokių nesėkmių periodų, tai labai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitą. Tai bus kaip instrukcija, ką kiekvienai amžiaus grupiai reikia daryti, į ką atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar jūs esate studentas, ar jūs esate pensininkas, ar jūs esate darbingo amžiaus žmogus, ar jūs dirbate samdomą darbą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs turite savo verslą. Tai bus aptariama kiekviena amžiaus grupė ir paliestos skirtingos profesijos, į ką kiekvienam reiktų sutelkti savo dėmesį. Na ir antrasis paskaitų ciklas, kuriam svarbus yra jūsų tikslus gimimo laikas, tai yra stichijos jūsų asmeninėme horoskope, savęs ir artimųjų charakterio pažinimas, raktas į sėkmę.
Tai būtent šis paskaitų ciklas labai svarbus tiem, kurie nesate atradę savęs, nesugebate savęs realizuoti, nerandate savo stipriųjų pusių, vis dar nesuprantate, kaip kalbėti su savo antrąja puse, su savo vaikais, kad jie jūs išgirstų ir suprastų. Ką turiu mintyje stichijos, tai yra oras, ugnis, vanduo ir žemė. Būtent kiekvienos stichijos turite asmeniškai jūs pagal savo asmeninį horoskopą. Kaip tai lengvai pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį ir suvokti, kokia linkme, į kokią sritį jums reikėtų eiti, kur jūs pilnai galėtumėt savirealizuotis ir dėl to būtent pajaustumėt pagaliau tą gyvenimo pilnatvę. Kad galėtumėt perprasti savo antrosios pusės ir vaikų charakterį, kad nereiktų ieškoti tinkamo priėjimo, jūs perklausę tas paskaitas suprasite būtent pagal jūsų vyro ir vaikų tipažą, kaip reiktų su jais bendrauti. Net jeigu žinote savo darbuotojų tikslų gimimo laiką, jūs dirbate kažkokioje tai specifinėje srityje, pilnai galite suprasti ir kaip bendrauti su savo darbuotojais ir apskritai ko tikėtis iš savo darbuotojų, o ko iš vis net galima nereikalauti, nes jie niekada to nepadarys. Visi, kurie rašėte man dėl asmeninių konsultacijų, visų pati pagrindinė problema iš tiesų yra savirealizacija, savirealizacijos nebuvimas. Iš to išplaukia visos kitos problemos, tai yra pinigų stygius, tuomet antroji pusė pradeda erzinti, nesugebame rasti to bendro ryšio, kaip bendrauti harmonijoje. Tuomet neturime užtektinai laiko susikoncentruoti į savo vaikus, padėti jiems realizuoti save, kadangi mes patys nerealizavom savęs. Ir tos visos problemos išplaukia iš to, kad žmonės pragyvenę pusę gyvenimo nesupranta, kokios yra stipriosios jų pusės ir vis dar nėra atradę savo mylimo darbo. Tai visi, kurie ieško pilnatvės, kuriems trūksta džiaugsmo kasdienybėje, labai rekomenduoju įsigyti šį paskaitų ciklą. Abu paskaitų ciklai turės atmintinės, tai bus tokia sukoncentruota informacija, kurią galėsite atsispausdinti, turėti visada po ranka. Įrašytos paskaitos visada bus jūsų, jūs galėsite klausyti kiek tik norite. Ir prie retrogradinio Merkurijaus jūs taipogi dar ir gausite 25-26 metų kalendorių būtent su retrogradinio Merkurijaus datomis, kada yra oficialus retrogradinio Merkurijaus laikotarpis. Ir šalia bus mano rekomenduojamos datos, kada reiktų ilgiau susilaikyti nuo tų naujų pradžių. Na ir paskutinioji mano paslaugų kategorija tai yra asmeninės prognozės būtent jums aktualiais klausimais. Galbūt jūs nenorite mėnesio prognozės, pusmečio, metų, jūs tiesiog turite savo gyvenimo problemą, klystkelį, kuriame jūs nesugebate rasti išeities, tinkamo sprendimo ir jūs norite su manim tai išsiaiškinti. Tai tuomet jums reikia rinktis būtent paskutinę kategoriją, tai yra asmeninė konsultacija jums aktualių klausimų. Jūs gausite nuo 1,5 valandos iki 2 valandų įrašytą prognozę, būtent jūsų temai, ir visas mūsų bendravimas vyks elektroniniais laiškais arba esant poreikiui telefoniniu skambučiu, kad papasakotumėt visą situaciją, kas jūs neramina, kokios yra galimybės ir kame yra problema. Ir noriu pabrėžti, kad visos asmeninės konsultacijos, kurias jūs galėsite įsigyti, vyks be jūsų tiesioginio dalyvavimo. Fiksuoto periodo prognozė man tik tai reikės jūsų gimimo datos, mėnesis, diena ir metai. Asmeniniam konsultacijom jums aktualių klausimų man reikėtų kuo tikslesnės jūsų datos. Valandos, minutės, miestas, jeigu nebus, tai tiek to, bet kuo tikslesnė data bus, tuo daugiau astrologinių detalių aš jums galėsiu pridėti būtent prie jūsų tarologinės prognozės. Tai visos prognozės bus įrašytos be jūsų dalyvavimo, sužinojus jūsų asmeninę problemą. Jos bus įrašytos, atsiųstos jums elektroniniu paštu. Jūs galėsite jas klausyti kiek tik tais norite. Jeigu kažką pamiršite, visada galėsite perklausyti iš naujo.
Tokiu būdu galėsite atlikti gerą savirefleksiją, išanalizuoti save, savo pojūčius. Ir kodėl būtent neturėsime mes tiesioginių konsultacijų akis į akį, nes pirkdami valandą laiko tiesioginę konsultaciją jūs realiai gaunate 30 minučių turinio, kadangi kitą 30 minučių laiko dalį jūs tiesiog reaguojate tarologui į iškritusias kortas. Tai jūs gaunate per valandą laiko gana mažą kiekį informacijos, kurį labai greitai pamirštate, galbūt netaip interpretuojate tarologo žodžius ir labai greitai po konsultacijos jos reikšmė dingsta, ta prognozė tampa visiškai nebeaktuali, pinigai išmesti į balą. Tai šiuo atveju, jeigu jūs perkate valandos trukmės prognozę, tai reiškia visą valandą jūs gausite gryno mano kalbėjimo. Aš ištrinu visas ilgas pauzes iš savo prognozių, jos yra svarbios man, mąstant, kaip jum teisingai perteikti tą informaciją, kurią kortos rodo, bet tos pauzės yra visiškai neaktualios jum, dėl to prognozių metu pauzių nebus. Ilgo kortų maišymo taipogi nebus, jisai visada bus pagreitintas taip, kaip ir matote šiuose YouTube prognozėse. Tai per 1 valandą, ar per tą pusvalandį, kurį jūs užsisakysite, ar per tą 1,5–2 valandas, kurias jūs gausite, tai jūs gausite labai didelį kiekį informacijos ir jūsų darbas po to bus atlikti gilią analizę, savirefleksiją, klausyti susikaupus ir bandyti atrasti išėjimą ir sprendimą būtent iš savo tos situacijos. Taro kortų analizė būtent asmeninėse prognozėse bus tokio pačio principo kaip ir YouTube prognozėse. Pasakysiu pagrindinės raktinės kortų reikšmės, o po to duosiu daug pavyzdžių iš gyvenimo, kaip praktiškai realybėje tos kortos gali išsipildyti jums. Tai kaip jau supratote, parduotuvėje rasite plataus spektro paslaugų variantus, galėsite išsirinkti pagal savo esamą situaciją, problemą, savijautą ir pagal savo finansinės galimybes. Prieš įsigijant paslaugas vis tiek rekomenduoju pasiskaityti visą tekstą, kuris yra mano elektroninėje parduotuvėje, kad geriau susipažintumėt su manimi. Ten rasite daug informacijos, kuo mano tarologinės prognozės skirsis nuo įprastų kontaktinių tarologinių prognozių, bei yra skiltis dažniausiai užduodami klausimai, tai pasiskaitykite ir ten galbūt jūs rasite atsakymą į savo klausimą. Na, o jeigu jums vis tiek trūks kažkokios informacijos, tai galite drąsiai rašyti man klausimą elektroniniu paštu, jie bus atsakyti. Na ir ką noriu pabrėžti, kad asmeninės konsultacijos, kurias jūs užsisakysite, jūs gausite 10 kalendorinių dienų bėgyje, būtent asmeninės, kurios skirtos tik tai jum. O visos įrašytos prognozės tai yra ugninio arklio pokyčių prognozės, ar mėnesio prognozės jūsų zodiako ženklui, ar įrašytos paskaitos stichijų ar retrogradinio Merkurijaus, tai kadangi jos jau visos yra įrašytos ir paruoštos, tai po apmokėjimo jums iškart į elektroninį paštą įkris laiškas, kuriame jūs rasite nuorodą, kurią paspaudę jūs rasite būtent tą prognozę ir galėsite ją žiūrėti tiek kartų, kiek norėsite. Peržiūrų kiekis neribojamas. Kada tik norite, kada jums patogu, tada galėsite ir žiūrėti. Tai labai kviečiu apsilankyti ir pasižvalgyti paulinaoti.com. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 6,000. Jūsų paspausti patinka mygtukai, komentarai, pasidalinimai su artimaisiais. Visa tai padeda šiam kanalui augti ir mano vienas iš tikslų parodyti, kad taro kortos gali būti puikus įrankis savęs pažinimui. Tarologinės konsultacijos prognozės neturi sieti su juoda magija, su kažkokiais tai apžavais, kerais burtais ir su tarologais, pas kuriuos atėjus žmonės girdi, kad artimas draugas juos prakeikia ar kada mirs artimasis. Tai neturėtų būti tokių tarologinių prognozių, jums nieko gero, jokios naudos
tokios prognozės neatneša. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės taptų sąmoningesni, kad tiek klientai atidžiau rinktųsi tarologus, tiek patys tarologai atkreiptų dėmesį į savo darbo etiką ir kokią naudą būtent tokia informacija gali duoti žmonėms. Mano tikslas yra, kad kiekvieną mėnesį jūs priimtumėt sąmoningus sprendimus, kurie jūs gali atvesti sėkmingesnio gyvenimo scenarijaus link. Kad jūs kokybiškiau skanuotumėte aplinką, suprastumėte, kas aplink jūs vyksta ir priimtumėte pačius geriausius sprendimus. Tarologija turi būti savęs pažinimo įrankis, o ne savęs liūdinimo ir kitų žmonių prakeikimo įrankis. Na, o tie, kas žiūrite mane pirmą kartą, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Bendruomenės, kuris stengiasi realizuoti save, pažinti save geriau ir transformuoti savo gyvenimą į gerąją pusę. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Šauliai, pagrindinis įvykis šauliams birželio 1 savaitę. Viena mėnulio žinutė šauliams apie jų birželio mėnesį, bei vienas patarimas šauliams apie jų birželio mėnesį. Šauliai, toks jausmas, kad jūs turėjote tam tikrą idėją, planą, koks turi būti jūsų birželis, bet visata nuspręs šiek tiek pakoreguoti jūsų planus. Ir gali būti, kad jums bus sunku tuos planus priimti ramia širdimi. Toks jausmas, kad jums vis tiek norėsis, kad vadžios būtų jūsų rankose, bet gyvenimas birželio mėnesį sakys, ne, mes tau turim paruošę šiek tiek kitokį planą. Ir tas planas nėra blogas, bet esmė būtent yra problema jūsų požiūryje, kad jums sunku vis tiek paleisti tą savo planą, kurį turėjote iki birželio mėnesio. Pažiūrėkime jūsų pirmąją savaitę, jums iškrito Lazdų karalius ir imperatorienė. Lazdų karalius būtent ir esate greičiausiai jūs, jisai reprezentuoja ugnies stichijos vyruką, tai būtent šaulys, liūtas arba avinas, na, o imperatorienė tiesiog reprezentuoja svarbią moterį jūsų gyvenime. Moteris pilnai yra savo moteriškoje energetikoje, jinai nori būti moteriška, jinai nori rūpintis šeima, jinai nori daugiau laiko praleisti gamtoje ir sukurti kažkokį tai jaukų židinį namuose savo šeimai. Tai jeigu esate vyrukas, šita imperatorienė gali būti tiek jūsų antroji pusė, tiek jūsų mama, tiek sesė, tiek draugė, pažįstama, na, kažkokia tokia moteris, kuri bus tiesiog labai svarbi jūsų tai pirmai savaitei, taip. Ir noriu atkreipti dėmesį, kad karalius ir imperatorienė žiūri į priešingas puses, taip. Jie nežiūri vienas į kitą. Ir dar jums iškrenta kardų aštuonetas, kuriame mes matome, kad mergina yra surišta, tai reiškia, yra kažkokie tais apribojimai, neleidžiantis judėti į priekį savo tikslų link. O galbūt jūs jaučiate supančioti, kad jums reikia daryti taip, kaip kažkas pasakė ir jums šiek tiek trūksta tos laisvės. Tai panašu, kad tie suvaržymai bus susiję būtent su šiuo vyru ir šia moterimi. Ar jie negali susimatyti? Ar riboja vienas kito kažkokias tai laisvės pasirinkimus? Galbūt jūs viens nuo kito labai priklausote ir galbūt jūs norėtumėt, pavyzdžiui, pailsėti, bet jūsų antroji pusė turi kažkokių tai svarbių dalykų, kuriuose jūs turite padėti. Ir dėl to jūs jaučiate, kad, galbūt norėtumėt pasimėgauti ir atsipalaiduoti ir pailsėti, bet jūs neturite tokios galimybės. Taip, kažkokie tai suvaržymai susijęs su šiais dviem žmonėm. Galbūt jūs gyvenate toli viens nuo kito ir jums nėra galimybės dabar susimatyti. Jeigu gyvenate kartu, galbūt jūs norite, kad antroji pusė padėtų jums su tam tikrais įsipareigojimais ir dėl to jūs jaučiate vėlgi tos suvaržymus. Taip, imperatorienė taipogi yra motinystės korta, šeimos planavimo, tai pavyzdžiui, galbūt jūs jaučiate,
kaip pora pirmąją savaitę gali būti būtent aktualus tas šeimos planavimo klausimas ir jūs jaučiate, kad, kol kas neįmanomas tas šeimos planavimas, yra kažkokie tais suvaržymai, galbūt iš aplinkos, galbūt kažkokios tai darbo peripetijos, taip, finansiniai dalykai, ar dar kažkokios tai kitos problemos, galbūt kažkokie tais dokumentai, taip, jūs jaučiate kažkokius tai suvaržymus. Toliau antrąją savaitę jums iškrenta visos 3 taurių kortos, o taurės pas mus atsakingos už emocinius dalykus, jausmus. Ir viduryje jums iškrenta nuostabi korta taurių 10. Taurių 10 tai yra vidinė harmonija, pilnatvė, nuostabus laikas praleistas su jums artimais mylimais žmonėmis. Toks gyvenimas čia ir dabar, galbūt kažkokia tai šeimos šventė, šeimos susibūrimas, giminės susitikimas, gali būti kelionė, kadangi šalia jums iškrenta ir taurių 8, o taurių 8 rodo arba emocinį palikimą kažkokios situacijos, arba tai gali būti tiesiog kelionės, paieškos, tyrinėjimas, naujų vietų atradimas, taip, malonus laikas kažkur tais išvykoje su šeima, kur jūs galite kažką tais naujo pamatyti, nauji įspūdžiai, naujos emocijos, taip, o kažkam tai bus kažkoksai tai emocinis paleidimas. Pavyzdžiui, kažkas tai galite palikti darbovietę, palikti kažkokius tai draugus, palikti kažkokį tai miestą, nes jaučiate, kad viskas, jūs iš tos situacijos išaugote, jūs pasiekėte savo piką, daugiau jūs nieko ten gero nematote ir jums norisi naujų potyrių, paieškų, kas jums atneštų pilnatvę. Tai gali būti, kad antrąją savaitę jūs kažką tais paleisite ir būtent tas paleidimas jūs prives prie to džiaugsmo, vidinės harmonijos, galbūt jūs keliausite pas savo šeimą, jeigu jūs gyvenat užsienyje, galbūt jums reikės keliauti, sugrįžti namo pas saviškius, taip, o galbūt jūsų šeimos nariai nukeliaus pas jūs į užsienį, taip su jumis susitikti. Gali būti tokios įvairiausios istorijos. Ir šalia jums iškrenta taipogi taurių 7. Taurių 7 yra didžiulio kiekio pasirinkimų korta arba iliuzijų. Tai jeigu turėsite kelionę antrąją savaitę, tai labai saugokitės, kad kažkas tai neprižadėtų jums to, ko negali išpildyti. Atsargiau žiūrėkite į žmonių žodžius, ką jie sako, taip, labiau norėtųsi, kad remtumėtės faktais, o ne kažkieno tais pažadais, nes tie pažadai gali būti ir neištesėti, taip. Ir taipogi tas didelis kiekis pasirinkimų. Tai gali būti, pavyzdžiui, kad antrąją savaitę jūs norite keliauti, taip, bet jūs esate šiek tiek pasimetę, nes yra daug variantų, koksai miestas, kokia šalis, taip, ir jums reikia galiausiai išsirinkti vieną variantą. Gali būti, kad jūs nukeliaujate su šeima kažkur tais ir jums sunku apsispręsti, jūs nežinote, vaikai nori ten eiti, tėvai nori ten eiti ir toks pasimetimo laikotarpis, taip kaip jūs nežinote, ar čia tą daryti, ar tą daryti, gali būti, kad jūs norėsite viską iškart padaryti. Keliaujam ir ten, ir ten, ir ten, ir ten, kad visi patenkinti būtų, bet pagal šią kortą dažniausiai yra patarimas nesimėtyti tarp daugelio veiklų. Jeigu jūs darysite visas veiklas, tai nei viena veikla neturės kokybės, taip. Dažniausiai yra patarimas būtent atsiskirti, išsigryninti savo vertybės ir pasirinkti vieną arba 2 pagrindinius tuos variantus, kurių jūs sieksite, kurio plano jūs laikysitės. Visus kitus reikia palikti nuošalyje, taip, nes tiesiog jūs ištaškysit savo energiją ir nieko gero nebus. Ir jums kaip tik ir iškrito būtent sunumeruoti mažieji arkanai, jums iškrito 7, 8 ir 10, taip. Kuo didesnis skaičius, tuo arčiau jūs esate ties kulminacija, ties tuo pabaigos tašku. Tai jeigu būtų vienetai, dvejetai, trejetai, tai yra tik kažkokios tai situacijos pradžia, bet šiuo atveju mes matome 7, 8 ir 10. Tai reiškia, kad situacija jau artėja į pabaigą.
Ir vat pilnai gali būti, kad, pavyzdžiui, turite didelį kiekį atsakomybių ar didelį kiekį pasirinkimų, taip, ir jūs mėtotės, nežinote, ką pasirinkti, bet galiausiai jūs išsigryninat savo vertybės, jūs suprantate, ką jūs turite pasimti, ką palikti, ir tada ateina pas mus aštuonetas, jūs paliekate nuošalyje tai, kas jums nebereikalinga, ir tada jūs pajaučiate va tą vidinę harmoniją, laimę, džiaugsmą, kad, na, šiek tiek atrodo daugiau laisvės atsirado, tuo pačiu aiškus tikslas, fokusas atsiranda, taip, ir iš to gimsta va tokie malonūs jausmai. Tai kažkam tai bus labiau va globalus šių kortų išsipildymas, taip, kad bus pasirinkimas, jūs nuspręsite, ką reikia palikti, ir tas sprendimas jūs pradžiugins, taip, kad pagaliau jūs išsigryninot savo tikslus, o kažkam tai elementariai gali būti, kaip ir sakiau, harmonija, džiaugsmas. Ta harmonija gali būti dėl to, kad jūs kažkur keliausite, ar kažką tais paliksite, ar bandysite kažką tais naujo pradėti savo gyvenime, na ir turėsite daug pasirinkimų, taip, turėsite analizuoti, kuris vis dėlto variantas jūsų ateičiai yra pats tinkamiausias, taip. Jums gali atrodyti, kad gerai, gal aš dabar persikraustau į šitą šalį, gal aš dabar užsiimsiu tuo, bet aš turiu santaupų gal ir verslą atsidaryti, o gal man geriau verslą nerizikuoti, gal man reikia kažkokiam samdomam darbe, ir va tokia va kažkokia tai analizė gali būti. Na ir toliau trečiąją savaitę panašu, kad vėl grįžta kažkokie tai suvaržymai ir vėl jūs nebūsite patenkinti taip, kaip situacija klostosi. Nes būtent tas planas, kurį jūs turėjote prieš birželio mėnesį, panašu taip, kad jūs suprasite, kad, na, birželio mėnesis eina kita vaga ir jums reikia prisitaikyti, bet jums nelabai norisi. Jums vėlgi iškrenta tas pats kardų aštuonetas, kurį jūs turėjote čia, taip, mes vėlgi matome surištą moterį. Na ir dar jums iškrenta didysis arkanas mirtis, kuris rodo transformacijas, atgimimą, kažkas keičiasi jūsų gyvenime ir tai, kaip ta situacija pasikeičia, jums nepatinka. Jūs norėjote, kad kažkas būtų šiek tiek kitaip, ir šalia dar iškrenta taurių penketas, kuris rodo, kad jūs fokusuojatės į negatyviąją pusę, vietoj to, kad fokusuotumėtės į pozityviąją pusę. Kadangi moteris žiūri į 3 išpiltas taures, vietoj to, kad džiaugtųsi 2 pilnomis, taip, ir va čia va yra tas, kad jūs to dar neturėjote, bet jums atsirado nauji suvaržymai, kurie, na, pilnai tam laikotarpiui uždaro jums duris ir jūs jaučiatės lyg tą būtumėt praradę, nors to dalyko jūs niekad neturėjote. Ta idėja tiesiog buvo jūsų galvoje, taip. Tai kokios šios situacijos gali būti? Na, pavyzdžiui, jūs dirbate naktinėje pamainoje, o šefas ateina ir pasako, kad šį mėnesį tau reikia dirbti dieninėje pamainoje, ir dėl to, kad jūs turite eiti dirbti į dieninę pamainą, jūs suprantate, kad tam tikrų veiklų, hobių ar kažko tais teks atsisakyti, kadangi tos veiklos iškart tampa nesuderinamos, taip. Ir jums iškart atsiranda liūdesys, nes jūs nemastote, pavyzdžiui, kad jeigu dieniniai pamainoj dirbsiu, galbūt aš galėsiu susitvarkyti savo miego režimą, ar galbūt pagaliau nors kartą aš galėsiu kažką tai įdomaus nuveikti vakare, nes iki to laiko anksčiau visada vakarais aš dirbdavau, taip. Na, jums norėsi žiūrėti iš negatyviosios pusės į tą situaciją, tikrai ne iš pozityvios, jums bus sunku surasti tame kažką pozityvaus, nes jūs va taip užsispyrusiai jau buvote nusprendę, kad bus va taip, ir dabar netikėtai įsivelia gyvenimas ir pasako, turiu aš tau kitokį planą, taip. Tai va visas birželio mėnuo apskritai tai yra tik požiūrio kampas. Situacija nėra bloga, ta situacija jums duota, kad galbūt jūs nenueitumėt klystkeliais, arba kad nepražiopsotumėt kito žymiai geresnio, jums sėkmingesnio varianto. Bet jūs kol kas to sėkmingo varianto nenorit priimti. Jūsų pasąmonė tokia labiau, na, bet aš norėjau ir tą daryti, ir tą, tai kaip čia aš dabar nei to nepadarysiu.
Bet jūs turite kažkaip kitaip programuoti savo mintis visą birželio mėnesį, taip? Išmokti rasti pozityvėje pusę, net jeigu jūs dabar jos nematote, Liepą arba rugpjūtį jūs pamatysite, kad ne šiaip savo viskas pasisuko būtent tokiu kampu, taip? Ir paskutinėje savaitę jums iškrenta didysis arkanas fortūnos, sėkmės ratas. Ne šiaip savo šita korta yra susijusi su ratu. Vis dėlto tai rodo, kad situacija gali pasikeisti netikėtai 180 laipsnių kampu, apsiversti aukštyn kojom, taip, ir visiškai netikėtai. Ir net jeigu, pavyzdžiui, ta situacija apsivers jum nemaloniu kampu, vėliau jūs suprasite, kad tai buvo labai sėkminga situacija, net jeigu dabar jinai atrodo nėra tokia sėkminga, taip, nes vis dėlto sėkmės fortūnos ratas visada jum turi atnešti sėkmę. Ir ta sėkmė kartais ateina per nesėkmės, taip. Tai yra mes susikuriam planą, įsivaizduojam, kad bus nerealus planas, bet visata parodo, kad ten tau duris uždarytos, turi ieškoti kažko kito ir ne šiaip savo tas duris mums kartais uždaro, reiškia, ten nebus tokios sėkmės, kokią mes susikūrėm savo galvoje, reiškia, tai buvo tik mūsų iliuzijos, kažkas geresnio atkeliauja, taip? Tai sėkmės fortūnos ratas visada atneša sėkmę. Net jeigu jūs dabar mąstysite, kad ką čia Paulina sako, kaip tik pas mane tokia kažkokia tai prasta savaitė, niekas neina pagal planą, bet čia ir yra tas planas, kurio jūs dar tiesiog nesupratote, taip? Ta situacija vėliau jums atneš sėkmę ir šalia jums iškrenta taurių šešetas. Taurių šešetas yra nostalgijos korta ir visko, kas susijęs su praeitimi. Žmonės iš praeities darbovietės, šalis, kuriuose anksčiau gyvenote, viskas, kas susijęs su praeitimi. Tai vat kažkas gali apsisukti netikėtai, kas susijusio yra su jūsų praeitimi. Galbūt šeimos nariai, kurių ilgą laiką negalite aplankyti, kurie gyvena kitoje šalyje. Taip, tas vat fortūnos rato apsisukimas, pokyčiai kažkokie gali būti susijęs su jais. Ar draugas, kurio seniai nematėte, taip atneš kažkokią netikėtą žinią, ar jūsų buvęs partneris taip kaip iš giedro dangaus atsiras ir pasikeis jūsų mėnesio eiga taip 180 laipsnių kampu. Ir šalia iškrenta dar viena taurių korta, tai yra taurių ketvertas. Na visų pirma, tai yra tokios apatijos ir depresinės nuotaikos korta, kai mes esame aukos vaidmenyje. Mes nenorime nieko daryti, mums norisi gulėti, sėdėti ant sofos, žiūrėti į vieną tašką ir tiesiog pasakyti, atsikabinkite nuo manęs, emociškai man jau yra per daug įvykių šį mėnesį, taip. Bet su taurių ketvertu yra tokia problema, kad ateina naujas variantas, ateina puikus pasiūlymas, bet žmogus, būdamas tame aukos vaidmenyje, labai lengvai gali tą pasiūlymą praleisti. Ir vat būtent tas sėkmės fortūnos ratas rodo, kad ateina tas geras pasiūlymas, išnaudok tą galimybę, pasinaudok, net jeigu tau šiuo metu atrodo, kad čia yra visiška nesąmonė, kad tavo planas buvo geresnis. Vis tiek gyvenimas jums tam tikras duris uždaro ir šalia dar atsiunčia kažkokį tai pasiūlymą, kuris šiuo metu gali atrodyti nelogiškas, nenaudingas, bet su laiku, vystantis tai situacijai, jūs pamatysite, kad jums jisai buvo labai labai svarbus, kad viskas susiklostys dar geriau, negu jūs planavote, taip. Tai vat kas gaunasi, kad paskutinėje savaitė vėlgi gali būti panašus scenarius, kažkokie tai apribojimai, kurių jūs nesitikėjote, taip. Vat turėjote planą, pavyzdžiui, susimatyti su savo šeima, su savo mylimaisiais ir visiškai kitaip pasisuko situacija, jums pasako, kad pavyzdžiui, išleisti aš tavęs atostogų negaliu, labai daug klientų turime, reikės, kad tu dar ir paaukotum savo savaitgalius ir savaitgaliais dirbtum. Ir jūs vat prisimenat, kad kaip buvo smagu su šeima, su antraja puse ir vėl aš to visko norėčiau,
bet negaunu aš vat šitos galimybės ir vat pas jūs tokia surūgusi nuotaika ir jūs esat toje aukos pozicijoje, taip? Nors iš tiesų ta situacija jums gali atnešti labai labai didžiulę sėkmę. Kažkas gali nuostabiai, sklandžiai išsipildyti, išsispręsti. Tiesiog problema, kad jūs per daug užsispyrę ir sunku jums būti lankščiais, nors jūs šauliai esate labai lankstus, jums nėra problemos būti dinamiškiam, keliauti, pažinti kažką naujo, bet birželio mėnesį jūs labai labai įsikabinote į savo tam tikrą galvoje susikurtą planą ir jums labai sunku jį paleisti. Ir būtent mėnulio žinutė, kuri jums iškrito, pasaulis visada toks pats, jis negerėja ir neblogėja, keičiasi tik mūsų santykis su to, kas jame vyksta. Tai būtent birželio mėnesį prisiminkite tą pagrindinę mintį, kad viskas yra tik tai požiūrio klausimas. Birželio mėnesį jums labai svarbu pakeisti savo požiūrį, ypatingai būti lankstiem ir jūs pamatysite, kad nuostabus mėnuo, taip, negaliu paatostogauti, tai gal man pavyks daugiau užsidirbti, aš juk anksčiau taip norėjau daugiau užsidirbti. Nesiklosto asmeniniai santykiai, gal aš galiu sukurti stipresnius santykius darbe, kurie mane prie kažko prives. Galbūt savo darbe aš sutiksiu labai labai man naudingų klientų, dirbdamas savaitgalį tas 2 dienas, kuriuo aš taip nenorėjau dirbti, taip. Galbūt darbdavys atkreips dėmesį į mane labiau ir mane greičiau paaukštins negu kitus kolegas, taip. Įvairiausios tokios situacijos. Jeigu darbas nesiseka, nieko tokio, galbūt man reikia daugiau laiko praleisti su šeima, galbūt tai bus labai malonus mėnuo ir aš seniai jau tokio su šeima neturėjau ir tie įspūdžiai bus nepamirštami N metų į priekį, taip. Žiūrėkite iš pozityviosios pusės, jūs visata nori nukreipti labai labai sėkmingų kelių, tik nepražiopsokite tos galimybės vien dėl savo užsispyrimo, kad aš noriu, kad ir nesėkmingai, bet kad gyvenimas eitų taip, kaip aš susigalvojau, taip. Čia yra tik požiūrio klausimas, mėnuo gali būti labai labai sėkmingas, jeigu pakeisite savo požiūrį. Ir jums patarimas, kuris iškrito. Jums iškrito taurių valetas. Taurių valetas reprezentuoja vandens stichijos vaikus, tai yra skorpionas, žuvis arba vėžys. Kokie yra vandens stichijos vaikai? Jie yra labai jautrus, jie daro tai, ką myli. Jiems labai yra svarbus jausminis pasaulis, jausmai, emocijos, jie įsiklauso į kitus žmonės, jiem labai svarbus yra kitų žmonių jausmai ir tuo pačiu jie nebijo išreikšti savo jausmus, atskleisti kitiem, perteikti tai, ką jie jaučia, kokios jų emocijos yra. Ir tuo pačiu šitie vaikai yra labai labai kūrybingi. Jų laisvalaikis gali būti susijęs su meniniais hobiais, taip, filmai, tapyba, eilėraščiai, buvimas prie vandens telkinių, spa, tokios visos veiklos, kurios leidžia atsipalaiduoti, tie patys kvėpavimo pratimai, meditacijos, taip, tokios ramios veiklos, kurios padeda šiek tiek nuraminti mūsų mintis, atsipalaiduoti. Taurių valetas gali rodyti malonius išėjimus, susitikti su savo draugais, malonų praleidimą kavinėje, kavos išgėrimas, taip, kartu su giliu pokalbiu, pagaliau galbūt atsiras galimybė išlieti savo jausmus. Tai birželio mėnesį jums labai svarbu elgtis kaip vandens stichijos vaikui. Tai yra savo jausmų viduje nekaupti, tais jausmais dalintis su aplinkiniais. Jeigu jūs jaučiate, kad jūs negalite ramiai bendrauti su savo šeima, nes tuo metu jūsų galvoje verda tie apribojimai, kad kaip čia aš norėjau, kad viskas spręstųsi taip, kaip čia taip gyvenimas pasisuko visai kitų kampų ir
tiesiog jūs artimieji, pavyzdžiui, erzina, tai jūs pasakykite tiesiai šviesiai, kad esu sunkioje situacijoje, nesuprantu, kaip tą išspręsti, aš labai tikėjausi, kad mes galėsime tą ir tą padaryti, kaip čia taip viskas nesiklosto, taip, bent jau įsikalbėti, tai jums tikrai reikės. Jeigu bus galimybė, nukeliaukite prie vandens telkinių, į spa, pabūkite kažkur tai prie vandens energetikos, taip, pakvėpuokite, pabandykite jogą kokią padaryti, tempimo pratimus, ramesnę tokią energetiką, daugiau įnešti ramios energijos į savo birželio mėnesį, nes jūs esate ugnies stichija, jūs natūraliai norite judėti, lėkti, būti aktyvūs, bet jums gali būti šiek tiek per daug to streso birželio mėnesį ir jums visai praverstų nusiraminti ir nuraminus savo mintis ir protą ir jausmus jūs galite tiesiog ramiau, blaiviau pažvelgti į tas situacijas ir pamatyti, kad čia nėra pasaulio pabaigos, taip? Galbūt jūs turite kažkokių tais kūrybinių hobių, užsiimkite jais, o galbūt tiesiog, reikia kartais pabėgti nuo realybės, taip, taurių valia tai yra tokie vaikai, kurie mėgsta svajoti, jie dažnai mėgsta pabėgti nuo realybės ir gyventi savo susikurtame svajonių kažkokiame tai pasaulyje. Tai galbūt jums reiktų birželio mėnesį turėti tokį savo svajonių pasaulį, kad ir pavyzdžiui susirasti kažkokį serialą, kuris jūs labai įtrauks laisvalaikiu, ar praleisti būtent prie vandens, ar pakvėpuoti, ar pamedituoti, susirasti kažkokią veiklą, tapybą pavyzdžiui, taip jumsgi nereikia profesionaliai tapyti, nusipirkite būtent tą paveikslą, kur numeriukais surašyti ir jūs galite spalvom nutapyti kažką. Tiesiog susiraskite tokią veiklą, kuri jums padėtų pozityviau žiūrėti į birželio mėnesį, nes rezultatas bus tikrai to vertas. Tik jūs galite visą birželio mėnesį nervuoti, stresuoti ir dar pakenkti savo sveikatai, arba galite kiekvieną tą pokytį priimti su dėkingumu, smalsumu ir jūs pamatysite, kad galiausiai viskas susidėlioja dar geriau, negu jūs planavote ir jūs tuo pačiu dar ir savo sveikatos nesusigadinote, nes nestresavote visą mėnesį. Tai nepamirškite, kad viskas yra tik požiūrio klausimas ir pabandykite į savo birželio mėnesį įnešti kuo daugiau vandens stichijos vaikų energijos. Tai šauliai linkiu didžiausios sėkmės, keičiant savo požiūrį birželio mėnesį, atleidžiant tas vadeles, galiausiai viskas išsipildys dar geriau, negu jūs planavote. Tai didžiausios jums sėkmės, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsižvalgyti mano elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.